papasakot, kaip sutiksit savo šventes šiemet? Šeimoje sutiksiu, su gera nuotaika, manau, sutiksiu, koncertuodama sutiksiu. Tai teikia man labai daug džiaugsmo. O ko palinkėtumėt mūsų Alfa.lt naujienų portalo skaitytojams švenčių progą? Gerumo, švelnumo, mažiau pykčio, daugiau gerų emocijų, išreiškiant savo komentarus portaluose. Tiesiog visiems noriu palinkėti ramybės ir laimės, būkit laimingi. Šventes sutiksiu kaip visada su artimiausiais žmonėm, aišku, šiandien kalėdas su šeima savo, su draugais artimiausiais, naujus metus, aišku, irgi kuo linksmiau bandysim švęsti su draugais, draugų kažkokiam būry, bet turi dvi mažametas mergaitės, tai kažkaip labai, labai neišeis taip pašėlioti, reikės taip santūriai pakankamai. Bet vis dėlto vis tiek, tos šventės, aišku, man yra pačios didžiausios metuose ir tas, ne kiek tas šventimas, bet kiek pats laukimas irgi labai malonus ir smagu laukti tų švenčių. O skaitytojams? Skaitytojams būti, na, nebūti piktiems, iš vis daugiau džiaugtis, matyti tik gerus dalykus ir dalintis tais gerais dalykais vieni su kitais. Nerašyti piktai, nepropaguoti kažkokių negerų dalykų, matyti tik šviesą ir gėrį.